Domina tėvų ir vaikų santykiai, kaip susidraugauti su pilnamečiu sūnumi, jam 20, man 40, nes susikalbame jau kokie 6-7 metai. Santykiai. Santykiai tai yra mūsų gyvenimas. Mes negalim susikalbėti su daugeliu žmonių, todėl kad skiriasi mūsų vibracijos, skiriasi mūsų požiūriai. Mumyse yra labai daug įvairių prisirišimų, daug standartų, štampų ir mes bendraut bandom tik tai tų standartų rėmuose. Mes užsidėję savo kažkokius tai akinius, kad mano sūnus turi būti toks ir toks, kitoks man nepriimtinas. Ir jeigu jisai nors kiek kitoks, reiškia viskas, aš tiesiog neįgalus kurti su juo santykiu. Reiškia, aš esu nelaisvas savyje, aš esu suvaržytas stiprių prisirišimų. Ir mano sūnus tokiu atveju rodo į tuos prisirišimus. Man skauda dėl to, kad jisai daro kitaip. Bet aš negaliu pažiūrėti į tą skausmą kaip į pamokas. Va čia mano bėda. Jeigu aš suvokčiau, kad jisai daro taip, kaip jis daro, būtent todėl, kad jisai nori padėti man, nori padėti man suvokt mano vidinius prisirišimus ir atsilaisvint nuo jų, tada aš ir pažiūrėčiau kitai. Bet dėja, sąmoningumo trūkumas neleidžia mums šito pamatyti, neleidžia mums priimti dieviškumo duodamų vaistų mums. Ir mano sūnus yra tobulas dieviškumo įrankis. Su didžiausia meilė savo esmėje, savo viduje, besistengiantis mums padėti. O mes bėgam nuo šitos pagalbos ir dar jį kaltinam. Štai, kame visa esmė. Atsisukit į save. Atidžiai pasižiūrėkit, ką jums skauda, kai jūsų sūnus elgiasi ne taip. Pajauskit tą vidinį skausmą. Eikit gilin į save tyloje ir ramybėje. Išgyvenkit, išjauskit tą skausmą ir leiskit dieviškumui tai patvarkyti. Tik tai tada, kada mes pamatysim, kad mes patys šitiek laiko nebegalim nieko padaryti ir pajausim visą bejėgiškumą savo, tik tai tada mes nustosim kovoti. Ir kai tik mes nustosim kovoti, įtampos atslūks ir pradės tekėti meilė. Tai yra dieviškumas ateis į mus. Ir tada jisai ištirpins visus lenkščius, kurie trukdė mums šiuose santykiuose. Mes patys neįgalus šito dalyko padaryti. Ir visas šitas gydymas tai yra dieviškosios malonės reikalas. Todėl nabvarkit, kaip žemaičiai sako. Nepsistenkit su savo aš galiu kažką tai taisyti, o dažniausiai mes taisom išorėje kažką tai pakeisti kitus. Nebevarkit. Tiesiog priimkit tai kaip dovana ir žinokit, kad jinai skirta ne kažkam į išorę, o jums į vidų. Susitvarkykit savo vidų, jūsų sūnus pradės elgtis nuostabiai, net žaktelsit iš nusistebėjimo.